Pastebime, kad vis dar yra tėvų, kurie būrelius savo vaikams renka pagal tai, ar būrelis yra berniukiškas ar mergaitiškas. Norėjome patikrinti, ar panašiai masto ir gatvėje sutikti žmonės. Todėl atlikome nedidelį eksperimentą ir pakvietėme jame sudalyvauti 10 atsitiktinių praeivių. Eksperimento dalyviams parodėme 4 filmukus. Kiekviename iš jų vaikas pasakoja apie savo lankomą būrelį, bet neišduoda, koks jis. Pažiūrėjus filmuką, žmonėms pateikėme sąrašą su būrelių pavadinimais. Ar jiems pavyks įvardinti, kokį būrelį kuris vaikas lanko? Aš jį rekomenduočiau kitiems vaikams, dėl to, nes tai vykdo, lavina ir susikaupimą, ir kruopštumą, kaip ir sakiau. Galbūt programavimas. Origami. Origami. Tai yra programavimas. Origami. Origami. Labai jaukiai. Mokytojas, nes jis labai užjaučia vaikus. Antra mergaitė yra karate. Origami. Karate. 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 Mano klasiokė sužinojo ir tada pasakė, kad labai smagu. Tai tada aš pagalvojau pabandyti ir labai smagu ten kurti. Trečias karate. Programavimas. Šokiai. Programavimas. Judėjimas. Žaidimas, pavargimas. Šokiai. Karate. Tas šokiai. Būtų šokiai. Šokiai. Džiaugiamės eksperimento rezultatais. Didžioji dalis dalyvių nekreipia dėmesio į lyčių stereotipus. Būrelius jie vardino ne pagal tai, kas tariamai yra berniukiška ar mergaitiška, o pagal tai, ką iš tiesų pasakojo vaikai. Kai mes renkame, ar padedame išsirinkti savo vaikui, sūnui ar dukrai, mėgiamą užklasinę veiklą, matykime vaiką. Kas mano vaikui patinka? Kokia veikla jam sekasi it per sviestą? Neapsiribokime, spręsdami vien tuo, ar vaikas yra berniukas ar mergaitė. Galbūt jūsų sūnui akis labiausiai žibės baleto pamokose, o dukros spardant kamuolį futbolo treniruotėje. Moksliniai tyrimai rodo, kad vaiko savivertė yra aukštesnė, kai jis arba ji užsiima mėgiama veikla, kai jis gali geriausiai atsiskleisti. Tad suaugę matykime kiekvieną vaiką tokį, arba tokia, koks jis arba ji yra. Ir tada mes turėsime daug laimingesnę visuomenę.